Лещит публика и габала слезы. А юс понимает этот? А что я не могу? Баба. Галук, что у нас слышали? Лавас вакарас. Галите трупетели ман дуати шита суола. Герай? Тай палайкикит мане, а? Ага. А давар герай буту мане отнешти видури. Я стиплю вироку. О, чем ваш посилайкау? Вен, ду, трис. Ну, Няша, ну. По трупути накелам приеке. Че тау не байдаре. Давай, постатики, че там видали. Герай. Ну, и виси давай. А, значи, че не аж мена, серьюз виси карту. Padainuokim lietuvių liaudės dainą. Du gaidelį. Ne. Padainuokim tu mano vasarą priedainių. Visi kartu, gerai? Mokat? Nu, kas nemoka, išmoks. Visi kartu. Tu mano vasarą pilna baltų margų kvapnių be proto papuoš mane savo saldžiu tuo bučiniu. Mano kojas, bet su savo kojom, disko ritmu, kaip sakant, trypiam ir dainam. Tu man būt pakrojo meru tapti. Ne. Galėjau jau eiti rinkimus. Nu ką ne, ką ne. Ne, pakrojo meru. Ką ne. Ne. Nu nebūk jau kuklus, Jozas. Ačiū, pakrojo meru. Ar gali, Jozas? Ačiū, pakrojo meru, kad jis mus pakvietė. Kas balsuotų už Jozą? Jozai, tu pažiūrėk. O palauk, Jozai. O ką, dabartinis meras kažko prastas? Ar geras meras pakrojo? Nu, tai neblogas, sako, tai tu galėtų bent jau pizzą tapti. Pasibučiuojam visi. Užtvirtinam. Ateina meras ir sako, pasibučiuojam visi. Apsikabinam visi. Ir iš karto viskas prašviesėja. All right.